susitikom 3 dienom vienoje erdvėje, išvažiavom į gamtą. Mes pradėjom formuotis kaip komanda. Tenai gimė šitas kūdikis, kuris išaugo dabar į didelį dalyką. 4 valandas be sustojimo aš skaičiau meką ir taip jaučiu, kaip mano balsas tik žemyn. Toks magiškas kažkoks momentas buvo. Bandėm kurti ne tekstinę kažkokią interpretaciją, bet visai kažką kitą, ko galbūt dar nėra daryta, nėra atlikta. Dominykas skaito, aš atsimenu kažkaip tai viską, ką dabar mes pajausime ir ką galim išjausti, tą mes ir įdėsim. Arba didesnis yra. O, irgi geras. Bet jis ir pats Taip, jis kyla. kyla nuo to. Girdžiu, kad kažkas vyra. Jo. Turiu nesigirdėti tą folijos garsą. Turiu vadinasi kažkaip paimti rankas ir jį spausti ir atleis. Stovyklos metu aš labai visus garsus girdėdavau, kai bendra visuma. O dabar iš tos visumos stengiuosi kažką atsirinkti. Čia yra didelis nuveiktas organizatorių darbas, nes klausytis taipogi reikia mokėti. Pakeiskime šitą į šitą. Su šito gal jo. Ieškojimas garsų. Kokybė pagerėja, kai nustoji stengtis daryti kažką su instrumentu. Svarbiausia aš, mano objektas ir kolegos. Nieko nereikia niekam įrodyti. Mes ieškom to gyvo tikro buvimo, įėjimo į tą garsą ir ritmiką tokią, kuri kažkaip asociatyviai klausytojam atvertų tą paslaptį eilėraščio. Įstrigęs būtent visas tas žinių bagažas, kurį Dominyka mums perteikė, kaip tie visi būdai, kaip išgauti garsus, o tam tikrų objektų, tam tikrų daiktų, kurių šiuo metu šalia nėra. Sniegas, tarkim. Geras derinys, pjaustymo lentelė, plaktukas ir peilis. Toksai pas mane jau Kiaušinienė. mišmes jau. Kai tu jauti, kad turi jau tavo būtent partija kažkokia suskambėti, bandai kažkaip atrasti tą raktą, jauti tą akimirką, dabar. Žiūri irgi, kad būtų nevienodai kiekvieną kartą ir kad įsineštų į tą visą kompoziciją, ta prasme kažkas naujo galbūt, netikėto. Kas iš esmės aš įsivaizduoju, kad klausytojui turėtų būti įdomu, todėl kad nenuspėsi, kas bus toliau, kadangi nėra kažkokio cikliškumo. Labai fainai, ta prasme, pats veiksmas. Išnešė kažkur į kosmosą visiškai. Kiek nedaug reikia. Taip, čia kolektyvinė energija. Susitelkia ir įvyksta. Jeigu su mikrofonu, tai girdėsis kiekvienas tas toksai krepštelėjimas, kas man atrodo žiauriai gražu turėtų tai tas po žeme, ten vabaliukai kažkokie sliekas prašliūžė. Dar buvau pasiruošęs dar vieną kažkokią ir laikas baigėsi. Tai visi dabar jau pasiruošėt? Taip. Neįsivaizduoju, aš tai darysiu tamsoje. Išspręsime. Kažkaip jo. Prieš tai buvo mūsų repeticija. Generalinė, kurioje mes pirmą kartą perėjom viską visiškai tamsoje. Buvo tokios įtampėlės. Man tai asmeniškai labai greitai laikas bėga šiuo metu. Šiek tiek toks kaip ir pasididžiavimas mumis visais. Ilgų mėnesių darbas, kūryba, potyriai pagaliau sugulė į kažką apčiuopiamo. Labai didelė ramybė. Šauniai jaučiuosi tiesiog kaip individualybė. Daug įdomių dalykų atradau tiesiog pati, atlikdama visas scenas, tai taip pavadinkim.
vis tiek jautėmės ramiai, nes žinojom kiekvienas, ką turim daryti, ką turim atlikti. Atsimenu, aš tiesiog groju, sakykime, groju ir jaučiu, kad tiesiog, kad tarsi iš paukščio skrydžio aš klausausi pats savęs ir ne tik, kad savęs klausausi, aš girdžiu visą kompoziciją. Ir po to tik tai mano vidinis aš tapo sveikas, aš sugrįžau tarsi į tą įprastinį būvį daugiau mažiau, o po to vėl išskridau. Gera patyriminė kelionė, to ir norėjusi. Kai mes sėdėjom ir išeidinėjo žmonės, aš pagalvojau, eina savo, mes viską atlikom gyvai. Tas garsas gimė čia, su mūsų pirštais, mūsų mintimis. Mes įsivaizdavom ir tą vaizdinį perteikėm. Tai buvo kažkoks mini toks stebuklo jausmas.